vakarą iš Panevėžio Kalnapilio arenos. Sakome jums, įsijungusiems BTV transliaciją, kurią šiandien pristato Wolfas Engelman nealkoholinis. Jau už minutės kitos BCFL rungtynės tarp vietos 7bet Lietkabelio ir Kėdainių Nevėžio. Taip, ir Šonas Makylas, kuris taip pat yra startime penkete ir žaidė nuo Očio klaida, būtent Mito Ibo klaida ir Dovis Bičkauskis nubėgęs į greitą polimą, pelno pirmosius du taškus. Mitas Emo. Net nelaukia už kaip prasiveržimas. Taip, kaip lengvai, kaip prastovinti pro Bičkauskį. Drasus Deividą. Ebo. 3 taškai, 9-8 ir na, jūsų epizodų, ką matėm ir Lelevičių ir Amito Ebo. Kai nėra maksimali koncentracija, tikrai yra rizika patirti traumą ir matome... Žiūrėsiu, 5 tai yra Popovičius, Slavinskas ir Baldvinas. Pažiūrėsime, kaip pasiteisinti. Tai 3 galbūt iš toli taip nevedami žaidėjo, čia vardas geresnį kontraktą užsidirus, bet na, matos ir iš noro, kaip žaidžia Mitas. Čia labai prastas perdavimas ir Slavinsko 2 taškai nubėgus į greitą polimą. 3 panevežiečiai buvo grįžę į gynybą, dėl to kamuolys tiesiog nukrito Kėdainiečio. Maknylo 3 taškai, 29-24. Galo polimą Lietkabelis, bet Martynas vardas stabdo ataką. Tik tai trumpam, Lipkevičius iš toli, iš kampo lygina rezultatą 29-29. Prisižiūrėjo į slovėnų vunderkindą. Nes sportiniai batai panašus, čia Slavinskas įgaro, pasitikėjimo šaudo dar vieną tritaškį ir gražino. Sirvydis puikiai atkovoja kamalį po savo krepšiu. Iki galo Sirvydis, jokio pasipriešintinos komanda. Ebo suranda. Korti Reimišys pašokdina Varno ir dar vienas tikus amerikiečio tritaškis 4-0 pradžia. Gedimino Petrausko tikrai na, ne komplimentai skriedavo jų atžvilgių, bet atsitėsi ir įgavo puikią formą. O čia Varnas puikiai bežiasi daug kontakto, 2 taškai ir pražanga. Na, formos dar nėra įgavęs Dovis Bičkauskis, čia Igno Vaitkus, netikus metimas, tik šis iki sėkmingiau puikiai kylas. O koro perdavimas dėjimas vienas ir gali dar šios atakos metu jį padidinti. Emo. Puikiai ir pamato Okoro, bet tenko bet... ...rezultatų ir praleidžia daug apie 92 taškus, bet ir dėl to, kad surengia labai daug atakų ir varžovai automatikai turi daug... ...rodomas kontaktą, greičiau atsikratę kamuolių, bet čia Orelikas nusimeta jį Varnui, Varnas iš toli, 3 taškai ir Martynas Varnas, taip, 4 jo taiklus šiandieną metimas. O per kūnais beveik 4 minutės kelnio pabaigos, Ebo drąsiai šauna iš toli ir kamuolys skrodžia tinklelį. Varnas Parelikui. 3 taškai ir trečiajame kelinuke, čia dar, jeigu kas nematėte trečiojo kelinio, tai dabar vagia kamuolį Nojus Bukauskas iš lygos stupio pelno pirmuosius 2 taškus savo karjeroje. Mumpa Deividas Sirvydis, bet išlaiko kamuolio kontrolę ir netgi driblingą. Minėjai 34, dabar 35, 7bet Lietkabelio tritaškis jis yra. Čia Ebo nesiryšta mesti iš kiek toliau, na, bet savo iš tikrai labai pažįstamo atstumo. Lipkevičius yra pagalba, gynybai, o koros irgi garsėja sportinių pykčių. Ebo. Štai vėl keurai, pastebėjo keurai, Probičkauski stiprią ranką. 12 minučių šiandien. Jaunolis. Reimi. Keurai pro Lipkevičio, koro per Sirvydžio rankas, 2+1. Komponentų centrui Kelkis, čia neblogas valdumo perdavimas Varnui, bet ataka tęsiasi, metimo nėra. Sirvydis atakuoja iš toli ir pataiko dar vieną labai svarbų tritaškį. Kyla Šonas Pakyla. Imitavo užtvarą. Suklaidino Varną, Ebo iš toli atako! Mitas, Ebo! Šiaip nepavyko, atrodo. Taip, Sirvydis. Orelikas dar pataiko, bet tai menka paguoda. Watermanas arčiau neprišoka, vengdamas pražangos. 1 tašku pergalį išplėšia Kėdainių Nevėžis OptiBet.